Ar visus planus, kuriuos turėjote gyvendinant ar vykdant statybas, kažkas keitėsi? Ne, taip, kai buvom suprojektavę ir statybos darbų eigoje, nieko nekeitėm, viskas buvo apgalvota, apmastyta iš anksto ir pagal projektą viskas yra atlikta. Dabar gali tik vertinti mūsų lankytojai, pasakyti savo nuomonę, o patys mes jau ką sugebėjom, tą padarėm. Kada planuojate jau atidaryti ir kokie dabar dar darbai vyksta? Nu, čia dabar tokie jau patys smulkiausi pasiruošėmėjai darbai. Norėtumėm, kad nuo 20 gruodžio atvirų durų diena vyktų. Jeigu kažkam tai įdomu pasižiūrėti, kaip mes įvykdėm šį projektą, pareikšti savo nuomonę, tai labai kviečiame. Tai visi, kas nori, gali ateiti, pasižiūrėti, papasakos. Taip. Tai kuriomis dienomis? Nuo 20. O prieš kalėdas mes jau norim pradėti dirbti. Čiagi visas šitas projektas yra, kaip sakant, mes jį vykdėm, bet Ukmergės gyventojams ir jų nuomonė mums tikrai labai svarbi. Ir nu, bent jau žinosim, ką ne taip padarėm, ką galėjom tobuliau padaryti, o gal kai ko ir visiškai nereikėjo, bet norėtumėm įvertinimo. Mes jau vykdėm pagal ES reikalavimus. Vykdėm taip, kad klientų įėjimas būtų, nu, lankytojų įėjimas būtų per paradinės duris. Kiekviena salė išlydėjimui turi savo išėjimą. Ir kad, pavyzdžiui, atėjus į vieną salę, kad jeigu išlydėjimas kitoje vyksta, kad jų netrikdytų. Jie net nematys, kad vyksta, nes į priešingą pusę vyksta išlydėjimas ir čia tokie yra reikalavimai. Dar vienas dalykas, reikalavimai yra tokie, kad palaikų paruošimo patalpa. Tai reiškia nuprausimas, aprengimas, paruošimas šarvojimui. Tai tokie, pavyzdžiui, ir tą stalą tokį pirkom, kadangi taip ES reikalauja. Šaldytuvai yra 6 vietų. Irgi, jeigu, pavyzdžiui, žmogus reikalauja, kad bent jau norėtų, kad per naktį nestovėtų salėj, kadangi gali ir kvapas atsirasti, tai galės patalpinti nakčiai į šaldytuvą, o ryte vėl patalpinti salėje. O be to, jeigu, pavyzdžiui, gal giminės net važiavė, nepasiruošė laidotuvėm, tai galima bus ir ten dieną, kitą ir trečią palaikyti šaldytuvę, kol visi susiruoš laidotuvėm. Mes taip ir planavom, kad dvi sales, jeigu reikalui esant, jeigu daleiskim plati giminė, bus daug lankytojų, tai tada suveriama yra siena padaryta ir iš dviejų salių mes padarom vieną. Ir tada nu, jinai 100 kvadratų, ta salė bus, jeigu išardoma pertvara. O šiaip salės yra dvi po 50 kvadratų, viena 40, viena 60 kvadratų. Prie kiekvienos salės yra poilsio kambariai ir tokia kaip ir mini virtuvėlė, kas yra irgi reikalaujama, tai irgi tą įvykdėm. Nu, tokius reikalavimus, kuriuos mums pastatė, kad šiais laikais jie turi būti, įvykdyti mes viską padarėm ir jau priėmimo komisija priėmė mūsų. Automobilis. Automobiliai bus Mercedesai katafalkos, kur vežios palaikus. Turim šiai dienai dvi mašinas. Jeigu bus poreikis, aišku, įsigysim ir daugiau pagal reikalavimus, pageidavimus, kitaip sakant. Apie kainas ką galite, kaip skaičiavot, galvojat? O apie kainas, tai mes dirbsim tom pačiom kainom, kaip dirba ir dabar laidojimo namai. Mes tik norėjom sudaryti tokį, kaip ir tą tokią sunkią valandą, kad žmogus nors šiek tiek geriau jaustusi, turėdamas tokias, nu, kaip ir šiokį tokį komfortą. O šiaip įvertins lankytojai, pasakys savo nuomonę, bus matyti.
ką mes padarėm ne taip, arba per daug, arba per mažai. Nu, vertinimas, aišku, yra labai svarbus dalykas.